Suprantu. 2014 metais žmogaus teisių teismo komitetas priėmė sprendimą aukštesnis, kaip sakoma, teismas priėmė sprendimą, kad Rolandui Paksui nuo jo nušalinimo nuo pareigų prezidentų dienos turi būti atstatytos visos teisės. Kaip ir viskas aišku. Taip, nuo 2004 metų. Nuo 2004. Balandžio 6, kai jis yra nušalintas, vat nuo tos dienos jam yra atstatomos visos teisės. Taip išaiškino Jungtinės tautos ir įsakė Lietuvai įvykdyti. Taip. Ir Lietuva? Atgalinė data įvykdyti, nuo 2004 metų. Bet Lietuva štai praėjo ir davė 180 dienų. Taip. Bet Lietuva ne tik per 180 dienų nesugebėjo, o per visus 4 metus nesugebėjo ir toliau nesugeba. Taip. Tai vat klausimas, kodėl jis taip šneka šitas Žalimas ir ar jis yra, ar jis šneka sąžiningai visų pirma. Aš manau, kad Žalimas, vat būtent šitoj vietoj, turėtų pasakyti, aš, Žalimas, buvau Lietuvos vyriausybės advokatas byloje prieš Paksą. Aš buvau, reiškia, vyriausybės advokatas, o profesorius Stanislovas Tomas buvo, profesorius daug aukštesnės kvalifikacijos už mane advokatas, buvo Pakso advokatas. Aš buvau vyriausybės, o Stanislovas Tomas profesorius Pakso buvo advokatas. Ir aš, kaip žemesnės kvalifikacijos teisininkais, Stanislavui Tomui, vat aš Žalimas, Stanislavui Tomui, profesoriui, pralaimėjau kaip debilas, kaip šiukšlė kažkokia, prirašiau visokiausių nesąmonių, Europos žmogaus teisų teismas manęs neskaitė, Jungtinių tautų organizacija manęs neskaitė, tik tai Stanislava Tomas skaitė ir pripažino, kad viskas, ką Stanislavas Tomas parašė, yra tiesa ir todėl atstatė Rolandui Paksui bylą, visas teisės, taip. Ir pagal Jungtinių tautų organizacijos 14 straipsnį, aš iš viso neturiu teisės dabar komentuoti šito klausimo, nes aš esu šiuo metu už tai, kad buvau Žalimas, ta prasme, neturi teisės komentuoti. Taip, Žalimas, aš kaip Žalimas pagal Europos, pagal tarptautinį pilietinių ir politinių teisių paktą, neturiu teisės dabar vat komentuoti šito dalyko, kadangi aš buvau šališkas, aš buvau vyriausybės advokatas, o dabar tada aš buvau vyriausybės advokatas, o dabar aš konstitucinio teismo pirmininkas. Tai ką turėtų padaryti Žalimas tokiu atveju, jeigu jo paklausė? Nusišalint iš viso. Visų pirma, jis neturi teisės kaip teisėjas apie tai šnekėt, kadangi jis yra šališkas. Tai kaip čia yra, jisai konstitucinio teismo pirmininkas, tai aukščiausias pats teisėjas visų teisėjų. Bet jį ten paskyrė dėl to, kad jis turi labai žemą kvalifikaciją, dėl to, kad jis yra labai durnas žmogus. Niekada nepatikėsiu, kad mūsų konstitucinio teismo pirmininkas turi žemą kvalifikaciją. Tai pati aukščiausia, kokia tik gali būti. Vat aš neseniai išskaičiau tą sprendimą Jukos prieš Rusiją. Jukos laimėjo bylą prieš Rusiją Europos žmogaus teisų teisme ir po to dar tarptautinėme arbitraže Hagoje, ane? Ir net Rusijos konstitucinio teismo pirmininkas, kuris niekada nebuvo Rusijos atstovas šitoj byloje, jis tiesiog teisėjas, jis niekada neatstovavo Rusijai. Net jisai savo vat sprendimą, Rusijos konstitucinio teismo sprendimą, jie pripažįsta, kad privalomas tas sprendimas Strasbūro teismo Rusijai yra. Net Rusija pripažįsta, šitą masinė teroristinė valstybė. Kur Rusijai priteisė 50 milijardų dolerių kompensacijos sumokėt Jukos. Net tokioj byloj Rusijos konstitucinis teismas nesišakoja. Ir pripažįsta. Ir pripažįsta, kad privalo. O Lietuva nepripažįsta, ką mes blogesni negu Rusija? Blogesni blogas žodis, tiesiog durnesni. Tai yra, supranti, aš galvoju, kad jeigu Žalimas turėtų biškutį daugiau smegenukų, jis kalbėtų kitaip. Aš manau, kad Žalimas turi labai daug smegenų. Vat, žinok, neįrodyta. Žmogus visą gyvenimą studijavo ten Vilniaus universitete, viename iš blogiausių pasaulyje. Visą gyvenimą ten dirbo kažkokiu biurokratu. Padėdavo ten Lietuvos vyriausybei pažeidinė žmogaus teisės. Nu ir už tai jį paskyrė šituo teisėjų ten. Ta prasme, teisėjo pareigas jis gavo už tai, kad jis padėdavo pažeidinė žmogaus teisės.
Lietuvos vyriausybė. Ne, šito nežinojau. Tai pavyzdžiui, dėl to aš, pavyzdžiui, niekada Lietuvoje nebūsiu teisėjų. Nu, aš tai ir nenoriu Lietuvoje gyventi. Tačiau, jeigu tu gini žmogaus teisės, tai tu niekada Lietuvoje netapsi. Tai čia skandalas, jeigu konstitucinio teismo teisėjas, jisai tapo to teisėju tik todėl, kad pažeidinėjo žmogaus teisės. O tai ką Žalimas, kai buvo Lietuvos... Ojei, koks skandalas. Tai, ką vat Žalimas, kai jis buvo Lietuvos vyriausybės advokatas, ką jis gynė? Jis gynė Egidijaus Kūrio sprendimą. Egidijaus Kūrio. Egidijaus Kūrio. Ta pati Kūri gynė. Taip. Ir už tai, kad Egidijus Kūris priėmė. Egidijus Kūris. Taip, Egidijus Kūris. Tas visiškas debilas. Nu, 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 nu. Nereikia tokių. Nereikia tokių žmonių. Kodėl? Ašgi privačiai visada jis taip vadinu. A, nu tada, tada galima. Tai va, šitas vat Egidijus Kūris. Egidijus Kūris. Nereikia bijoti, aš esu kilęs iš Paryžiaus, aš apsidėjau. Tai čia tas pats Egidijus Kūris, kuris neigė nacių vyriausybę, taip, kuri buvo... Tas pats taip, Egidijus Kūris. Taip, tas pats Egidijus Kūris, kuris neigė, kad Lietuvoje buvo nacių vyriausybė. O jie, jis neigė, kad nacių vyriausybė ir dabar jis dirba Europos žmogaus teisų teisme. Jį, jie va tai gina žmogaus teisės. Jį ten paskyrė. Paskyrė tokie patys. Kurį taip, paskiria ir konstitucinė teisė. Kadangi taip, kadangi jis padeda pažeidinė žmogaus teisės. O dabar, už ką Egidijus Kūris gavo ordiną iš Grybauskaitės? Už ką? Už tai, kad anot Grybauskaitės, jis garsina Lietuvos vardą pasaulyje. Taip. O kaip jis garsina Lietuvos vardą pasaulyje? Egidijus Kūris. Egidijus Kūris. Taip, kaip, kaip jis? Jis eidamas teisėjo pareigas Strasbūro teisme, tiesiog išmeta iš šiukšlių dėžę visus skundus prieš Lietuvą. Ir kadangi nėra skundų prieš Lietuvą, tai Lietuvos vardas garsėja. Tai kitaip tariant, jis dirba tokiu filtru. Jeigu žmonės skundžiasi, tai Egidijus Kūris atlieka filtro darbą, kad tie skundai nepasiektų teismo. Taip. Pagal reglamentą Strasbūro teismo, reglamentą, jis turi sėdėti kiekvienoje byloje prieš Lietuvą. Ir tai yra labai blogai. Aš va dėl to nepasitikiu šito teismu. Nes žmonės kaip tik nori pabėgt. Nuo pabėg, Lietuvos. Taip, jie būtent. Ir jie, ir jie bėga ant lietuviško Egidijaus Kūrio. Taip. Kuris sėdė Strasbūrį ir kuris ten jos neįleidžia. Nu kažkoks paradoksas. Taip. Tai va todėl, va kodėl, va todėl aš sakau, kad Jungtinių Tautų organizacija yra daug geresnė organizacija. Nes ten, ačiū Dievui, ačiū Jėzui Kristui, nekvadžiu pakvalionai. Ten mes neturime vietinių kūrių. Ten nėra iš viso lietuvių. Ne vieno lietuvių.